Rimvydai, kokie įspūdžiai pirmieji po šios dienos rungtynių? 4-0 lyg ir užtikrinta pergalė, bet aikštėje nebuvo taip lengva, ar ne? Nu, galiu pasakyti, iki pirmo įvarčio tai buvo lygus žaidimas. Įmušėm pirmą, antrą ir turbūt sustojo jaunimas ir turbūt varžybos buvo baigtos. Pats įmušiai antrose rungtynėse iš eilės ir toks įspūdis, kai įmušiai įvartį, net truputį griebėsi už galvos, galvoja, gal pirmų lietimų įmušė. Nu, toks kuriozinis gan įvartis, turėjau vienu lietimu mušti. Tai gan toks, sakau, galėjau lengviau įmušti tikrai. Prisijungiai prie komandos prieš šį sezoną, tačiau žiūrint žaidimą, visą laiką pradėti startinį sudėti ir žiūrint žaidimą, atrodo, kad daug laiko neužėmė tavo, kad tarpusėl supratimas atsirastų. Tai su daugeliu iš tikrųjų esu nuo savo pažįstamas, su kai kuriai žaidės anksčiau, tai kažkokio didelios adaptacijos tikrai nereikėjo. Ar sėki savo buvusios komandos Kėdainių Nevėžio žaidimą ir ką norėtum pasakyti buvusiems savo komandos draugam? Pačio žaidimo dar nemačiau nei karto, rezultatą sėku, kol kas turbūt jiem netenkinantis, linkiu sėkmės. Pats žaidi daugiau atraminio saugo pozicijose, bet ir pernai Kėdainiuose ir šimet Kaune dažnai jungiasi į atakas ir tokios momentuose, kai gal ir nelaukia varžovai ir esu įmušęs nemažai įvarčių, kaip tokios pozicijos žaidėjas. Ar taip žaisdavai jau ir nuo anksčiau, ar čia galbūt likę iš senesnių laikų kažkokį įgūdžių? Nu, turbūt į seniau, aš taip stengiuosi iš gilumos, kad varžovas nepamatytų, gal nustebinti, taip netikėtai lysti. Taip ir atsiranda tos progos, kartais pasisekai mušti. Hegelmann Litauen komanda laikoma viena iš favoričių pirmenybių, kadangi ir susistiprino, ir jau prieš rungtynes buvo daug kalbų. Komandos vyriausiais treneris netgi taip truputį nuogastavo, kad gali nepavykti susikaupti ir nusiteikti kiekvienom rungtynėm. Ar šita problema yra, ar vis tik pavyksta kol kas su tuo susitvarkyti? Nu, žiūrint į šias varžybas, galėjom tikrai suldžiau bent jau antrą visą kėlinį sužaisti, įsivėlėm su jaunimu pirmyn atgal bėgiojimą. Na, manau, su stipresnėm komandom reiks tikrai daugiau pastangų įdėti ir rimčiau sužaisti. Pats nusiteikęs dar didinti rezultatyvumo sąskaitą? Svarbu komandą laimėtų ir man to gana.